pirma, norėdau pasinaudoti šią progą ir padėkoti mūsų šios taurės ir viso paplūdimio čempionato generaliniam rėmėjui kompanijai Stiklita. Jos dėka mes tikrai šį renginį iškėlėme, pakėlėme į dar kiek geresnį organizacinį lygį. Galiu drąsiai teigti, kad tai yra renginys ne tik patiem dalyviam, žiūrovam, bet kas džiugina tai, kad yra gausus būrys žmonių ir jie visi atvyksta su šeimom. Džiugu, kad tiek sutraukė žiūrovų, tiek tokių gražių akimirkų, tokių gražių įvarčių nedažnai išvysime tikram futbole. Kokie čia smūgiai per nugarą, laisvi baudiniai, nu, nuostabu. Ne, žinok, nepraktikuoju, pirmą kartą surinkau nauskaitę ir jau pernai ir šeimai dar buvo kviestas, bet nevažiavau. O dabar galvau, kad palaikyti formą reikia, pasitrenuoti, tai va atvažiavau ir pajudėti ir pailsėti, galim sakyti. Aš pirmą kartą ir man iš tikrųjų labai patiko, iš tikrųjų čia su šeimom atvažiuoti, pailsėti, sakau, ir pasitrenuoti, iš tikrųjų labai geras dalykas. Ir man labai gerai suorganizuotas, iš tikrųjų patiko labai. Tai 7 vieta, aišku, mūsų netenkina iš principo, bet važiavom dėl taurės pakovoti iš tikrųjų rimtai. Ir, kaip sakom, nebūtų keista, aikštelėje nepralaimėjom nei vienų rungtynių. Visos rungtynės pralaimėjom tik tai mušam baudinius. Nu, pati žinot, baudinių serija tai yra, iš principo, loterija. Nu, nepasisekė šiandien, nieko pasieks kitais metais. Intriga visą laiką visus džiugina ir patvirtino, kad laimėjo komanda, ta, kuri čempionate užėmė pirmą vietą. Intrigų, manau, ir ateity gali būti dar daugiau ir čia visas mūsų tikslas. Jėgų kainavo labai daug, ypatingai finale, nes žaidėm 3 kėlinius, ne 2, turėjom porą keitimų, tai jėgų kainavo daug tikrai, bet viskas su laiminga pabaiga, kaip sakau. Važiuodami kalbėjom, kad turim pakovot, esam surinkę neblogą sudėtį, gal tik tai trūko kelių dar pagrindinių žmonių, bet prisijungė Erikas Milašauskas, padėjo tikrai šiandien neblogai, įsijungė į polimą. Mes pernai laimėjom tą patį turnyrą, čempionate likom treti, tai važiavom su gerom nuotaikom. Žaidėm Lietuvos čempionate. Iškovojom 3 vietą irgi po sunkių rungtynių prieš Avelitą ir po rungtynių visi nusprendėm draugiškai bėgti jūrą. Tai šiandien ta tradicija kartojasi antrą kartą jau ir manau tęsis ir ateity.